Šiaip jau žmogus daro sprendimus iš to, ką jisai žino, nu, arba to, ko nežino. Nežino, tai irgi daro sprendimą iš tam tikro nežinojimo. O juk tai, ką jisai žino, tai jam atneša žiniasklaida. Galima, aišku, šiais laikais, šie laikai yra ypatingi tuo, kad tu gali ir pats susirast. Internetas yra stebuklingas išradimas ta prasme, kad tu esi nebesuvaržytas žiniasklaidos. Tu gali nebūti vergų žiniasklaidos. Nes šiaip tai žiniasklaida turi savo savininkus, jinai yra kontroliuojama vienų ar kitų, jinai pateikia savo pasaulio matymą. Ir tu tampi vergų to žiniasklaidos, bet internetas leidžia ištrūkti. Bet tam reikia pastangų, tam reikia laiko, tam dar reikia mokėti atsirinkti iš tos gausybės informacijos. Ne kiekvienas turi noro. Ir dėja, bet didžioji dauguma eina pasroviu ir ką žiniasklaida atneša, tuo jis ir operuoja. A ko neatnešė jam žiniasklaida žinojimo kokio? To jo sąmonėje nėra ir daro sprendimus visiškai neįvertindamas to. O juk žiniasklaida, šiuolaikinė žiniasklaida, nu pasakykim švelniai, yra neobjektyvi. Taip švelniai pasakykim. Ir visa ir visur. Nu ir štai kiekvieną pavyzdį aš jums duosiu. Va tas vokietis Udo Ulfkutė. Labai sunkiai pavardė, bet turbūt žinot. Vokietijoje šiuo metu yra pardavinėjama knyga, kuri vadinasi Nupirkti žurnalistai. Tas Udo Ulfkutė, Frankfurto laikraščio darbuotojas, įvairiose pareigos iki viršininko imtinai, 25 metus jis pradirbo žurnalistu ir ką jis rašo toj knygai? Kad jis 25 metus buvo perkamas ir jis, ir kiti Vokietijos žurnalistai, ir kiti Europos žurnalistai. Taigi ne aš sakau. Tai sako, va tas vokietis. Šiandieną jis duoda daugybę interviu, jam yra grasinama ir ko tik ten su juo nevyksta. Bet štai knyga yra teiginiai apie nupirktą žurnalistiką. Ir iš tikrųjų taigi jokia naujiena, lyg mes to patys čia nežinotume, ar ne? Tai jeigu tai vyksta Vokietijoje, manyt, kad Lietuvoje yra kitaip, aš neturiu jokio pagrindo. Ir yra mokama ne tik atskiram žurnalistui, yra mokama už diskurso formavimą. Jeigu konkreti žiniasklaida formuoja tam tikrą diskursą, tam tikrą lauką krypčių, tam tikrą prasmių lauką, taip, jiems užmoka už tam tikrą prasmių lauko formavimą. Ir jie, tai net nebūtinai už kiekvieną atskirą straipsnį yra mokama. Yra šiandieną mokama už komentarų rašymą. Ir taip sakant, vyksta informacinis pasaulyje karas. Ir dėl to pasitikėti žiniasklaidą šiandieną mes negalim, reikia daug pastangų ir tiesiog ypatingai jauniems žmonėms ir tie, kurie čia ir mus kritikuoja komentaruose, tiesiog įvertinkit visą šitą. Įvertinkit, kad galbūt ne viską jūs žinot, galbūt ne viską jums parašė, arba parašė ne taip, kaip iš tikrųjų yra. Ir jaunam žmogui, apskritai visiems labai rekomenduoju, bet ypatingai jauniems, kuriems atrodo, kad jie viską žino ir teisingai žino. Aš labai rekomenduočiau pasižiūrėti ne per seniausiai pasirodžiusį interviu vienu iš garsiausių pasaulio kino režisierių Amerikoje, tai apskritai jau ten topė esančių, Oliveris Stone'as. Ir sukūręs galybę garsių filmų, Oskaro laureatas, Vietnamo karo dalyvis, savanoris Vietnamo karo dalyvis, 2 kartus sužeistas. Pasižiūrėkit jo interviu su Pozneriu, jis yra anglų kalba, jeigu jauni žmonės, tai yra Rusijos televizijos interviu, bet jinai yra anglų kalba, jeigu kas nemokat rusiškai. Jie tai diskutuoja Pozneris su to Stone'u angliškai, kuris pasakoja, kaip jam jaunam buvo suformuotas tam tikras žinojimas ir kaip paskui jo gyvenimo patirtis skausmingai vertė
suprast, kad viskas yra visai ne taip, kaip jis buvo išmokytas, žiūrėti į save, į pasaulį, į Ameriką. Tai kalba, dar sykį sakau, vienas iš pačių solidžiausių Amerikos kino režisierių. Karo dalyvis Vietnamo, karo veteranas ir taip toliau. Ir dar apie žinojimą. Mat kaip yra manipuliuojama žinojimu. Spauda, Delfių tikėti yra tas pats, kaip žinai, atvirai kalbant, tikėti mokslu kai kuriais atvejais.